Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje veikia paroda, kurioje eksponuojami bibliotekai padovanoti Eupatorijoje gimusio, bet Vilniuje 7-8 dešimtmetyje kūrusio Vladimiro Vinogradovo ekslibrisai ir kiti mažai grafikai skirti kūriniai. 20 amžiuje pirmoje pusėje atgyjęs ekslibrisas plačiai puoselėtas jau 6 dešimtmetyje, vėliau paplitęs 7-8 dailininkų kūryboje anuometu žymdavo nemenkesnė vieta negu grafikose stampa, skulptūra ar tapyba. Nuo 1960 metų rengiamos respublikinės ekslibriso parodos. Leidžiami jų katalogai, įvairūs leidinukai skirti ekslibrisams. Į ekslibrisų sąjungą įsijungia įvairiose srityse kūrę dailininkai. Ne tik grafikai, taip pat skulptoriai, tapytojai, dizaineriai, architektai. Dailininkams buvo svarbu atrasti įvairias technikas, netgi ištobulinti savo autorinę techniką, jungti vieną techniką su kita, vieną spaudos būdą su kitu, naudojant įvairias medžiagas, daugiau netradicinės atspaudo klišiai. Dailininkai ekslibrisus į užsienį pradėjo siūsti 7 dešimtmetyje. Galbūt šie eksperimentavimai ir įvairūs individualūs modernizmo ieškojimai ir sužavėjo užsienio ekslibrisų parodų rengėjus. Lietuvos dailininkai juos siūsdavo neva slapta, įdedami į voką, kartais jie atrodydavo kaip atvirukai ir taip jie keliaudavo į tarptautinės, ypač reikšmingas ekslibrisų parodas Lenkijoje, Danijoje, Portugalijoje, Belgijoje ir kitose šalyse. Kartais būdavo sudedami į vieną siuntinuką kelių dailininkų darbai. Toks siuntinukas buvo pirmą kartą išsiųstas į Marburgo bienalę, Vinco Kisarausko iniciatyvą. Tačiau dailininkai užsienyje turėdavo įveikti nemenkesnės atrankas. Jų pasirodymas tarptautinėse parodose jiems buvo iš tiesų nepaprastas įvykis. Jų darbus pradėjo kolekcionuoti lenkų, danų, belgų, vokiečių, italų kolekcininkai. Vladimiras Vinogradovas atvyko į Vilnių 1966 metais. Tais pačiais metais Dailininkų sąjungoje grafikos sekcijoje įkūriama ekslibriso grupė. Vilniuje dailininkas susipažįsta su skulptoriais, tapytojais, taip pat ir su ekslibrisų kūrėjais Antanu Kmieliausku, Saulė ir Vincu Kisarauskais, Valerijonu Vytautu Juciu, ilgamečių ekslibriso grupės pirmininku, taip pat Vladu Žiliu. 6 dešimtmečio pabaigoje, 7 dešimtmečio pradžioje studijavęs hidrometeorologijos technikume Charkove, vėliau blaškomas gyvenimo vėjų, jis atrado savo kaip meniko pašaukimą ir Vilniuje ypač susižavėjo ekslibrisais. Jau 8 dešimtmečio pradžioje Vinogradovas pradėjo dalyvauti tarptautinėse parodose. Danų kolekcininkas Klausas Riodelis 1975 metais išleido jo ekslibrisų knygelę Portretas. 7 dešimtmečio pabaigoje Vilniuje Vladimiras ėmė kurti ir skulptūras ir intensyviai tapyti. Iš šio laikotarpio išliko jo kompozicijos. Peizažas, uolų angelai. Dailininkas Kmieliauskas kadaise prisiminė, kad Vladimiras buvo puikus akmens kalėjas ir geriau kalė akmenį negu jis pats. Tačiau ši kūryba nepaveržė mažojo ekslibriso ir kai jis 1976 metais sugrįžo į savo gimtąją Eupatoriją ir nemažai jėgų skyrė skulptūrai, ekslibriso nepamiršo ir toliau dalyvavo tarptautinėse parodose. Nemažai jo sukurtų ekslibrisų yra skirti artimiesiems. Yra sukūręs ekslibrisą mamai, bičiuliams, kolekcininkams, dailininkams, ypač ekslibrisų kūrėjams. Šioje bibliotekos parodoje aptinkama keletą temų. Viena iš jų atspindi antikos ir seno Krymo pusiasalio miestų, kadaise įkurtų graikų manoma iš Mileto kultūrą. Taip pat antra tema siejama su žmogaus būties slėpiniu. Ekslibrisuose jo pavaizduotas veidas, akis, ranka siejama su tokiomis idėjomis ir žmogaus reminiscencijomis kaip gimimas, mirtis, netektis, atradimai. Trečia tema siejama su šventuoju atvaizdu. Dailininkas jau ankstyvajame savo laikotarpyje
patyrė nemažą įtaką lietuviškos medinės kultūros. Išbandė technikas, naudojo medžio, metalo, plastiko, klišės. 8-ąjį dešimtmetį pradėjo kurti ekslibrisus iš kelių reljefų. 7-8 dešimtmetis dailininko kūryboje ypač lemtingas, neatsiejamas nuo Lietuvos ir ekslibrisų sąjūdžio. Ekslibrisas jį sužavėjo, kaip jis pats prasitarė, meniniais ieškojimais ir galimybę parodyti juos užsienio parodose, pažinti juose eksponuojamų ir užsienio dailininkų kūrybą.